Greiti pietus. Laida Greiti pietus remia Saulės graža, saulės elektrinės verslui ir namams. Labą dieną, čia žinių radijas. Prie mikrofono diktorius Algis Ramanauskas. Ir šiandien mano viešnia Gabija Jaraminaitė, aktorė, labas. Labas. Kaip tu gyveni? Ačiū gerai, Algi. Tu džiaugiesi, kad aš tave pakviečiau laidą? Aš džiaugiuosi, taip, labai džiaugiuosi. Nes kiek aš tokiesdavau anksčiau, tu arogantiškai atsisakydavai. Nu taip, aš anksčiau buvau tokia labai pasikėjusi, o dabar matyt jau nusileidau ant žemės. Pagaliau. Kur dabar vaidinėjai, kokiam filme? Į vasaros pabaigoje, rūpjūčio pabaigoje, nusifilmavau trumpo metro filme pas Justą Ramanauską. Na, bendra pavardė. Na, tokia reta pavardė Lietuvoje. Yeah. Trumpo metro filme buvo labai puikus metas, labai ar smagiai. Ar apsinoginai tenai? Ne, visiškai ne. Visą laiką buvau su pilnai su drabužiais. Bet yra vienas filmas, ten trilogija, berods, kur tu su Gedriuku. Ten lovo jūs davėtės kaip reikalas. Ten keturlogija. Keturlogija, taip. Na, jau darėm, ką galėjom. Ar smagu buvo? Žinai, visko buvo. Aišku, buvo ir labai jokinga, buvo ir labai smagu. Buvo vietomis, kad negalėjom vadinti. Filmuoti, arba mes negalėjom, arba negalėjom mūsų filmuoti iš joko. Nu, bet buvo, aišku, ir tokių, kaip sakyt, subtilių akimirkų, kur ne, jau nebebuvo jokinga nei Giedriui, nei man. Aš girdėjau, kažkur skaičiau, kad kažkoks režisierius prieš erotinę sceną visada aktoriams duoda šampano. Ar jūs gavot šampano? Ne. Na, aš tai manau, kad nelabai profesionalu gerti alkoholį. Darbo metu arba prieš darbą. Šampanas merginai nėra alkoholis. Čia kaip deimantai, moterų draugai. Jo, bet darbo metu tai žinai, ką padaro šampanas su merginomis. Dar nežinau. Ne, nu vis tiek susuka protą šiek tiek. Kai mes anonsavom žinių radiją šitą laidą, tai klausimas tau, kuris jo anonsė, skamba taip. Ar tu suvokiai, kokia tu puikiesi, Gabija? Wow. Oi, net ir susimašiau, ir sutrikau, nes todėl, kad iš tiesų tai turėčiau suvokti. Ta prasme, nu, turėčiau, kiekvienas iš mūsų turėtume tai suvokti, bet man dar reikia dar laiko su to susigyventi. Kiek tu gauni į dieną 1000 laiškų, kur prisipažįstama meiliai? Nei vieno. Na, aš bet 500 parašau. Kur jie nueina? Į spamą. Kur jie nueina? Spamo dėžutę. Aš paieškosiu. Gerai, tu Vilnietėsi, taip? Taip. Ir tu gimėjai Vilniuje, ir tu aišku ir mirsi Vilniuje. Who knows? Tu esi taip pat ir teatro aktorė. Taip. Ir kas yra tau geriau, kinas ar teatras? Oi, bet čia tas amžinas klausimas, į kurį aš neturiu atsakymo, ir labai skirtingi dalykai, labai skirtingi. Mes žinom, kad čia buvo, dabar tai aišku, užsibaigė tie karai, bet anksčiau dar prieš 10-11 metų teatro aktoriai buvo baisiai peikiami savo ložės ir luomo, kad jie eina į televiziją. Čia ja. Išdavikai baisiausiai. Taip. Nu, aš nežinau, iš kur čia matyt kažkokie, nesiruošiu spręsti, kokie čia įsitikinimai ir apskritai man skirstyti darbą į prastesnį ir blogesnį yra darbas, yra džiugus dalykas, jeigu jisai yra malonus ir asmeniškai man serialuose buvimas ir dalyvavimas ten, aš ten labai daug ko išmokau. Tu vaidinai Breaking Bad, bet nieks man, joga. Serialai, dabar ant bangos serialai jie išstumė, ne išstumė, bet susilygino savo prestižų su pilno metro kinoteatriniu kino. Čia mes nekam apie pasaulinį. Taip. Ką tu galvoji apie tai? Ar žiūri serialus? Taip, žiūriu. Šituos serialus žiūriu. Taip, aš galvoju, kad tai yra fantastika, puiku, nuostabu. Aš kaip peržiūrėjau Breaking Bad, aš buvau pritrenktas, kad galima taip gerai padaryti, kur vien kiekviena serija yra atskiras meno kūrinys, ne? Tikrai taip. Nerealus scenarius, apsi viskas, aš tiesiog irgi žiūrėjau ir, ir žandikaulis atsipės buvo. Turbūt po 8 serijas per parą pažiūrėdavai, ne? Ne, iš tiesų tai man buvo sunku, jeigu mes jau pradedame apie Breaking Bad šnekėti, kaip ten jisai tarpstantis blogis. Tai
man jį buvo, jis taip padarytas gerai, kad man jį buvo sunku žiūrėti, man buvo nu, baisu, kas toliau, aš negalėdavau tiesiog žiūrėti, man per daug baisu buvo. Tu anksčiau gyvenai miške kaip ragana, kažkur nemenčinės kryptim, dabar tu pagaliau gyveni, kur tu dabar gyveni? Aš gyvenu prie miško, mieste prie miško. Tai irgi kaimas, tam tikrą prasme. Taip. Kaip pradėjai karjerą savo? Gerai, tu buvai labai labai maža mergaitė ir tu tada suvaidinai Amerikos viešbučių, kaip ten, Vaikai iš Amerikos viešbučių? Bet prieš filmą Vaikai iš Amerikos viešbučių, dar buvo filmas Neatmenu tavo veido, kai man buvo 16 metų. Tai va ten buvo pirmas. Bet jau aš tada jau norėjau būti kino aktorė. Apskritai aktorė. Tu iš menikų šeimos, tavo tėtis labai gerai grojo apie fortepioną. Taip, mano tėtis pianistas, seneliai aktoriai, tai aš užaugau teatre. O tavo dukra Elena bus aktorė? Dukra Elena baigė architektūrą, bet nenori būti architektė, matyt, kad dizainerė bus. Tai gerai, nepaminu tavo veidą, buvo pirmas, ne? Taip, Neatmenu tavo veido buvo taip pirmas. Čia kino, čia žip? Čia Banionė. Raimundo Banionė, taip pat kaip ir Vaikai iš Amerikos viešbučio. Ir čia yra sovietmečio pabaiga, ne? Čia 80-iniai. Čia yra 88 metai. O, tai čia nesaidės negal, bet gimimas jau pradėjo bujot. Taip, Vaikai iš Amerikos viešbučio buvo paskutinis filmas finansuotas, kiek aš žinau, kino studijoje finansuotas iš Tarybų Sąjungos kino... Kažkokio, jo. Kino, kaip ten skaitėsi, nežinau. Logovo. Kažkoks kino logovo buvo. Kaip pasikeitė kino aikštelė? Turbūt. Kino aikštelė. Kultūros ministerija. Šiais laikais žiauriai pasikeitusi. Tada buvo prožektoriai, kuriuos negalėjai pažiūrėti, nes galėjo tau tinklai nekies sudeginti. Ne, aš tai manau, kad pasikeitė labiausiai tai, kad yra taupomas laikas. Man kinas nuo tų laikų, kai aš buvau paauglė ir kaip aš dirbu dabar kine, va, tas laikas, kai aš vėl pradėjau dirbti kine, didžiausia skirtumą aš pamačiau, kad labai yra taupomas laikas. Tas yra labai normalu. Jo, nes man didžiausias buvo labiausiai nepatinkantis dalykas kine. Sėdė laukia. Jos tas sėdėjimas ir laukimas. Taigi čia apskritai legendom apipintas yra sovietmečio kino kultūra, kad režisierius tą dieną truputį išgėrė ir tą dieną mes visi geriam. Aš žinau, kad tarp aktorių, vyresnės kartos aktorių, dar kai aš buvau vaikas ir paauglė, buvo toksai, na, kaip sakyt, bajeris, kad yra vienintelė vieta, kur niekada nepavėluosi, tai Lietuvos kino studija. Kaip tau šiandieninė situacija Lietuvos kine? Aš turiu menį, kad Černobylis čia buvo filmuojamas ir kad mes turim... Karas ir taika. Karas ir taika ir mes turim gana geros kvalifikacijos darbuotojus. Ir labai geros kvalifikacijos darbuotojus. Nu, žiūrint, kurie ten apšvietėjai, dailininkai, jie tikrai yra pasaulinio lygio. Taip. Ko dar negali pasakyti turbūt apie režisierius? Taip, apie režisierius, apie scenarių neturim, didelių biudžetų, čia dar užaugti reikia. Ar tu pastebi naują kartą aktorių, kurie nėra sugadinti rusiškos tradicijos rėkauti ir dūsauti, kas jų manimo yra gera vaidyba? Žinai, aš čia iš karto atmešiau tą rusišką tradiciją ir apskritai didieji kino, ne tik tai kino teatro vaidybos, režisūros pedagogai, pasauliniai pedagogai sako, kad taptum geru aktorium, reikia kaip minimu 20 metų. Tai viską padarai per tos 20 metų. Išsirėku jį, pervaidini, primeluoji savo ir kitiem ir nu, ko nepadarai. Bet aišku, reikia eiti to vystymosi keliu, žodžiu, tai užtrunka, kad galėtum jau sakyti, kad ne tai, kad sakyti, bet jau kažko mokėtum, reikia, žodžiu, maždaug 20 metų. Prisiminkim tokią mergaitę iš Dzūkijos berods. Jos pavardė Bulvinaitė, jinai tapo Vinaitė ir jos vardas Bryja. Ir jis suvaidino filme Floridos projektas. Jei nereikėjo 20 metų, kad tai būtų puiki. Taip. Aišku, kad yra žmonių, kurie papuola pas labai labai gerus režisierius, kurie turi, nuo pat jaunystės, ta prasme, aš neku, turi labai puikius duomenis, labai yra atviri, labai imlus. Ir taip, vienas kitas vaidmuo
tikrai pavyksta, bet tam, kad įvaldytum į tą profesiją daug giliau, kad jinai taptų daug prasmingiau negu profesija, kad taip labai paliestų žmonių sielas. Tu turi omeny, kad jeigu ta pati Brija Vinaitė suvaidino gerai vieną vaidmenį, iš esmės turbūt jinai vaidino savai, ne tokia ekstravertė. Aš nežinau, kiek vaidmenų suvaidinusi. Bet, man atrodo, vienas buvo, jinai matyt spinofai kažkokia eina po to, bet aš nežinau apie tai. Bet tu turbūt turi omeny ir aš negaliu nesutikstuvim, kad aktorius yra tas, kuris gali suvaidinti skirtingus personažus, o ne tik save, tiesa? Taip, ne tik tai, kad personažus suvaidins skirtingas istorijas, papasakoti kitiems taip įtaigiai ir taip nuoširdžiai. Nes vat, būti atviram ir nuoširdžiam, visiškai atviram, tai užtrunka išmokti šitą. Įgauti drąsos būti tokiam. Tai vat čia gal apie tai. Ir tada gali pasakoti bet kokią istoriją, ir jokingą, ir liūdną, ir visokiam žanrė. Ir valdyti žanrus, aišku, nu, yra kas veikti. Prašau nesprogdinti akių ant manęs. Ir jau tai? Mes darom pertraukėlę, tu grįšim. Greiti pietus. Tęsiame laidą. Ir štai Gabija ir Aminaitė mūsų laidoje, aktorė. Ir jūs muzikuojat, ne? Aktoriui privalu muzikuoti? Nu, kaip neprivalu, bet aišku, bent muzikinė klausa turėtų būtų gerai. Ar tu galėtum sudainuoti kokią nors dainą? Nu, galėčiau. Pirmyn. Aš pritarsiu. Ne. Gerai, to nebus, nes nėra nieko baisiau, kai žmonės anapus imtuvo patiria svetimos gėdos jausmą ir galvoja, nereikia. Ne, kažkaip, žinai, jie pasiruošęs, taip šiek tiek nesmagu. Bet aš atsimenu, kaip tu dainuodavai, kaip per korporatyvus prisilupdavai žmonės. Jokauju. Kur mes buvom? Mes kalbėjom apie aktorius. Kaip tu manai? Klausimas buvo, ar tu matai jaunąją kartą, kuri yra potenciali? Nes aš tiesą sakant matau. Taip, aš irgi matau. Labai matau. Labai man patinka jaunoji kartą. Labai aš jais žaviuosi. Ir jų atsipalaidavimo, jų drąsa, jų tikėjimu savim, žodžiu, mane labai įkvėpė, O kai tu sėdi kino teatre, na, jūs į kokią nors Jokerį, pavyzdžiui, ir tu matai lietuviškų filmo anonsus ir tu girdi tą patį balsą, kuris sako, kino šią, nu, šaušio 15 aš. Bet žinok, aš kiekvieną kartą, kad ir kas ten bebūtų tam anonsė, aš kiekvieną kartą, žinok, yes, pasakau, yes, kad ir koks lietuviškas kinas, nu, nes visko ir ten yra. Nu, aš esu netyčia irgi pamačiusi. Nu, tikrai prastų filmų. Ir lietuviškų? Ne lietuviškų. Ir Hollywoodų, ir ten, ir Britų. Nu, tokių, kad tikrai nėra ką žiūrėti tiesiog. Yra lietuvių. Ir su įdomiais aktoriais. Tai... Baisiausia, kai tu matai kelis gerus aktorius, kurie taip. Tikrai puikus yra, ir juos įkiša į tokį kontekstą. Nu, jie savo norų ten nueina, nu, nieks jų ten nekiša. Jie skaita scenarių, bet vienas dalykas yra scenarius, kitas dalykas yra, kai tas scenarius kažkoks režisierius gali gerai padaryti, gali blogai. Tai tegu tik vyksta, tegu tik turi praktikos visi mes, visi aktoriai, visi režisieriai, nes tik per praktiką gali tapti geresniu. Kiek kartų tu žiūrėjai filmą Dunkerkas? Aš trys. Aš nei vieno nežiūrėjau, nes manęs, nu, nepatraukia manęs tema šita. Tau nepatiko? Ne. Bet ant Hanso Zimmerio muziką buvo. Kaip to muzika kine, mano galva? Yra posakis, kad garsas yra pusė filmo. Aš manau, kad garsas, tai yra dialogai, spec efektai, aišku, muzika yra kokių 70% filmo. Taip, kai jisai yra į temą. Taip. Kai jisai... Tai tik tai apie tai kalbam. Taip, kai jisai skamba kartu su tema, kai jisai tą temą sustiprina, kai jisai yra ten, kur reikia ir kai jo nėra, ten, kur jo nereikia, tai tikrai taip. Tai labai svarbus yra garsas, labai svarbi muzika, bet įsivaizduok, kad tas garsas, net ir tas pats geriausias būtų ten, kur jo nu visiškai nereikia, arba kokia nors romantinė scena ir dar ant viršaus saldumas. Kaip Zapa pasakė, smuikas įkrenta į meilę. Falls in love. Įkrenta į meilę, čia ta prasme. Įsimylė, nu, aš čia pažodžiu išrašiau. Gerai, o kiek kartų tu žiūrėjai Jokerį? Dabar visi apie tai kalba. Aš žinau, kad visi apie tai kalba, bet aš kažkaip irgi nutariau, kad gal tai ne mano filmas. Iš trailerio ar iš ko?
ir iš kalbų, kad jis toks, aš žinok, esu jautri labai, tai aš tai pasirenku filmas, žinai, kuriuos žiūrėt, kurie mane ten gali netai paveikti. Nu, jis toks žiūrus, ne? Jis yra visų pirma labai jokingas filmas. Jokingas? Taip. Mhm. Nu, kaip, gerai, kaip aš jį naisiu. Tu nuėk į būtinai, jis yra geras filmas gerai. Ir kadangi ten parašyta drama, tai žmonės kino teatre nesijokė, ten tai mes, mūsų seansai juokiamės tik aš ir mano žmona, ten, bet ten buvo, mes juokiamės ten, kur buvo juokinga. Ten yra scena, kur jam iškrenta vaidinant prieš vaikus, neįgalių vaikų darželėje, jis klaunas ir jam iškrenta revolveris tikras, tai labai juokinga, bet ir nieks nesijokė, nes parašyta, kad filmas yra drama, reiškia, negalima juokytis. Ir mano žmona ten piktai sėdėjosi, kažkokia moteris piktai žiūrėjo, kai mano žmona juokėsi. Žmonės labai jokingi yra. Nu, eik, tikrai puikus filmas. Ten, jo kritikai sako, kad ten yra kai kurių scenarinių klaidų. Bet žinai, kai tu priimi žaidimą, kai filmas yra toks geras, tokia gera vaidyba, toks geras viskas, ir net kritikai pripažįsta, kad ten muzika puiki absoliučiai yra, tai tu atleidigi tas mažytas scenarinės klaidas. Tai aišku, ir kas nedaro klaidų. Tai. Kas nedaro? Galų gali padaryti scenarijų, kuriame nebūtų loginių klaidų, tai čia reikia būti, žinai, aš nežinau. O kita vertus, jeigu norėsi prisikabinti, visada rasi prie ko. Visada, visada. Pavyzdžiui, Dunkerke yra vieta, kur vienas iš pilotų nutūpęs savo naikintuvą ant vandens, be bangų negali iš jo išlipti, nes jo lėktuvas apšaudytas ir neatsidaro tas gaubtas. Ir jis išsitraukė savo revolverį ir sakė vaizdu, kad jis turėtų šaudyti iš vidaus, kad išlystų, bet jis daužo rankeną. Tai yra grubi klaida scenarinė, bet tu atleidi, nes viskas labai įdomu, ane? Aš nežinau, ką aš žinok, aš nesuprasčiau, kad tai klaida. Nes tu mergaitė. Taip. Kalbant apie ginklus, kiek ginklų turi kolekcijai? O, Elgut. Nu, nei vieno. Gerai, grįžkim prie tavo karjeros. Tai du filmai. Ir tada tave pastebėjo, ne? Tau, ir tau tada teko pradėti miegoti su prodiuseriais. Tai kad tada, žinai, tu prodiuseriai, tu čia turėjo meni tie du filmai, kai aš paauglė buvau. Ne? Tai tu dar negalėjai miegoti su prodiuseriais, nes paauglė negalima miegoti su prodiuseriais. Bet jau bet po tai, to kad, žinai, niekam, na, mano po to, kai aš pradėjau, na, jeigu taip tęsiant šitą tavo tokį bravūrišką ir tokį ekstremišką klausimą man. Tai žinai, po to, kai aš nusipavau vaikį iš Amerikos viešbučio, praėjo daug laiko, aš jau baigiau akademiją ir aš filmavusi filme kolekcionierė. Tai ir režisierė buvo moteris, ir prodiuserė buvo moteris. Tai žinai, nelabai ten kas galėtų jau labai reikalauti. Iškai vietoj to jūs, vietoj permėgimo jūs gerdavo šampaną su Rafaelu. Mes taip, dabar kai tu pasakai, taip mes, kai skridome į Karlovy Varo festivalį, 7 ryto ar kada buvo skrydis, tai buvo klasės festivalis, ten buvo filmo premjera, tai taip mes gėrėm šampaną lėktuvę. Ir gėrėt garantuotai mojotą, kaip ištartų ne. Vienas eskortų užsiimantis Lietuvos dizaineris. Wow. Ne, mes negerėm mojotą, bet mum jisai buvo mojoto skonio. Mojotas buvo lygiai kelieninis. Gerai, tu gali suskaičiuoti, kiek tu filmą esi suvaidinusi kilometro? 6, 12, 18? Ta prasme, kur aš esu, ten jau kur vaidmuo yra. Tai? Nu, kur tu protagonista arba blogietė? Na, tokie, kur yra tikrai dideli vaidmenys, tai aš galvoju gal 6, bet šiaip tai tų filmų ir... Priskaičiuočiau gal net iki 20, bet žinai, čia nais nuo mažiukų vaidmeniukų. Mhm. O ar turi ambiciją pati režisuoti? Ne. Kodėl? Režisūra šiaip jau yra matematika. Chronometras. Kažkaip, žinok, manęs, aš nežinau, nu, ne, man jie nėra nu, to, kas mane stumtų link režisūros. Visiškai nenoriu kitų režisuoti, bet pati labai noriu vaidinti. Na gerai, darom taip, kol mes klausysim radijo žinių per žinių radiją, aš tave pastumsiu režisūrą. Greiti pietus. Gabija Jaraminaitė šiandien mūsų svečiuose. Anksčiau jūs buvo Tryškuvienė, dabar jūs pasikeitėt į pavardę į kažkokią aramėjišką ar judėjišką. Tikrai. Tai skamba kaip. Jo. Čia mano pavardė. Čia komplimentas yra. Ačiū. Gerai. Kiekvienam aktoriui yra nutikęs siubingas dalykas scenoje. Dalykas, kuris yra košmaras kiekvieno aktoriaus. Baltas lapas. Papasakokit apie savo valdą. Ai, taip yra nutikę vieną kartą man, taip yra nutikę. Kai aš dirbau Rusų dramos teatre,
Ir vaidinau ten rusiškai. Mes vaidinome spektaklį Nesubrendėlis. Yra rusų klasika, von Vizino, 17-18 amžius. Ir Borisas Jichonanovas, režisierius iš Piterio, ir iš Rusijos, iš Peterburgo, žodžiu, atvažiavo. Ir jisai tą spektaklį padarė pagal... Anksčiau, reiškis, tam 18 metų Rusijos teatre būdavo, visi turėdavo skaičiais mizanscenas, jisai pagal tą teatrą, tokį, na, neva su ironija, senovinį teatrą padarė. Ir tie drabužiai buvo tokie kaip ir senoviniai, bet su ironija, nu, žodžiu. Ir yra tokia scena, kur aš ten tokio jauną, reiškis, jaunai smilėlių porą vaidiname mes. Ir aš įbėgu, o aš ten augau pas, žodžiu, žmonės. Ir atvažiavo tas mylimasis, ten jau manęs išsivežti. Ir aš įbėgu, ir jam ten turiu sakyti. Ir ten viskas yra tokia senovinis toks rimas rusiškas, žinai. Ir aš įlėkiu, ir tik kaip dabar atsimenu, kažkaip... Kaip jo vardas buvo? Tibelė vyžu, tardada, ir ten viskas biškiai turi būti su tokia pakilėta vaidyba. Ir aš pasakiau šitos žodžius, pirmuosius, tibelė vyžu. Ir staiga... Aš neatsimenu nei vieno žodžio, o aš negaliu sakyti savais žodžiais, nes jis yra eiliuotas tas tekstas. Bet ką daryti? Situaciją aš žinau, o reikia sakyti kažką. Ir aišku, bet tai buvo vienintelis kartas mano gyvenime. Nežinau, kas man nutiko. Ir staiga aš jam pradedu šnekėti, nu, tiesiog situacija taip, kaip aš, ir aš matau kitas aktorius, jisai ten stovi su tokia nuskrybėlė, žodžiu, jisai atseit mane ten atvežė į tos namus, tas tokia elegantiška pavyzda stovi, ir staiga jisai užsitraukė tą skrybėlę ant savo galvos, nusisuka, ir aš matau, kaip jis visas kratosi. Ir aš sakau, ir aš paskui jam sakau, nu kodėl tu jokeisi, tu matai, kad aš strise, nu draugiškai, aišku, sakau, tu matai, kad aš strise, tai tu man padėksi, aš žiūriu, kaip tu žvengi, žinai, man dar, nu ir juokasi, ir viskas, jis sako, tu žinok, juokingiausia tai buvo ne tai, kad tu tekstą pamiršai, juokingiausia buvo tai, kad tu pradėjai kalbėti su tokiu tragiškų lietuviškų akcentų. Tai buvo vienintelis kartas, kai man tai buvo atsitikę. Arba tai būdavo maži kokie sakinukas iškrenta, žinai, jau tada tiesiog išsisukė. Kiek vaikų ruošiesi vaidmenį spektakliui? Na, vaidmenį ruošiuosi tada, kai prasideda darbas ar ruošimas į spektakliui. Paprastai mėno, ne, užtrunka. Nuo mėno iki mėnesio iki dviejų spektaklių. Taip, pilnai. Taip. Tai va per tą laiką ir ruošiuosi. Ar turi metodiką, kaip įsiminti tekstą? Nes juk tai yra pragariškas darbas. Na, mokausi pati, užsidengiu tekstą. Aš iš tiesų tai nesimokydavau jo, niekada neprašydavau, kad man kažkas kitas pasakytų. Aš tada tą tekstą atmetu. Aš, nu žodžiu, užsidenginėju reiškiasi kitų partnerių tekstus. Tada tiek, kiek prisimenu, žodžiu, sakau savo. Bet manau, kad dabar išmokau kitokios metodikos. Na. Susirašyti visas, tik tai savo žodžius, kaip monologas, žodžiu, juos tik tai pasviraisiais brūkšniais atskirti, kai kitas kalba. Slešais. Slešais. Ir žinoti, ką aš turiu atsakyti, bet nežinoti, kada, tai duoda tikrumą. Mhm. Repetuojant, nes nu visur reikia to tikrumo ieškoti, gyvumo. Ar tau būna, kad scenoje partneris labai blogai kažką daro ir tave taip erzina, kad tu pradedi skleisti pasyvę agresiją ir už scenos ribų ir... Taip, prisipažįstu, būna. Būna, bet vėlgi jau išmokau koncentruotis į kitur. Ne, jeigu mane kažkas erzina, supratau ir išmokau koncentruotis į save ir į tiesiog ir į savo santykį, į partnerystę, o ne į tai, kas man nepatinka. Nu, bet čia reikia irgi to mokytis. Nu, tai mesgi visi žmonės, visko su mumis atsitinka. Kuri publika yra geriausia Lietuvoje? Žemaitijos. Rimtai? Taip. Man Žemaitijos, jie labai linksmi. Telšiai yra unikalus miestas teatro gyvenimo prasme. Ten kartais būna, jeigu didmiesčiuose Vilnius, Kaunas, Klaipėda, premjera būna du kart per dieną, tai Telšiai irgi yra toks miestas. Bet todėl, kad jie mažą salę turi.
Galbūt, mano ten pakankamai vidutinė salė. Maža, nu, palyginus maža salė. Nu, bet aišku, aš nenorėčiau skirti nei vieną miestą, nes visa Lietuvos publika man tikrai yra puikus. Nu taip, kiekvienas atėjęs žmogus į teatrą yra taip šventas. Bet žemaičiai labai atviri, linksmi, tokie linksmų plaučių, jie man jie atviresnė. Straight forwardiški. Na, taip. Taip. Ar tu laikai save menininkę? Taip. Ar tu mėgsti tapybą? Žinai, aš tapybos nemėgstu, bet aš neseniai pradėjau tiesiog, na, kaip, nežinau, kaip terapija, kaip terapijos forma, kaip su savim susijungimo forma, piešti savo. Tiesiog piešti, ką ranką piešia. Labai įdomu. Ir kas tai pripiešinė? Gėlės, aišku, bobiškos gėlės. Taip, daug gėlių, medžiai, pušys. Esu net bandžiusi piešti portretus. Aha. Tiesiog savo. Gerai. Ar tu turėjai ką nors mintį emigruoti? Žinai, aš neturiu minties emigruoti dėl emigracijos, bet aš turiu mintį vaidinti užsienyje. Ar tu esi vaidinusi Londone? Taip. Vieną kartą. Ir Maikiečių rajoną? Ne, lietuviams, aišku, ne? Taip, lietuviams, su Domino teatru. Ja, žinau tą jausmą. Ten labai smagu būna. Jo, labai buvo puikiai kelionė, puikiai. Jo, ir kai tu perskaitai kažkada po to, kai tu pats vaikščiai po Russell Square'ą, perskaitai spaudoji, kad ten kažkas subadė peiliu kažką gatvėj, tu pradėt suvokti, kokia saugi yra vieta Vilnius. Na, Londonas, aišku, jis labai didelis, ten daug saugių vietų, bet ačiū Dievui, Vilnius saugus tikrai. Jefferson Airplane vokalista Grace Slick tokia buvo. Jis pasakė, kad rock'n'rollo scenoje tu gali lipti į sceną iki tau 50. Jeigu tai yra opera, jeigu tai yra džiazas, gali lipti ir vėliau. Bet jeigu tai yra rock'n'rollas, tai malonėk po 50 metų dink nuo scenos. Ar tu sutinki su tą mintim, jeigu mes tą perkelsim į aktorystę? Aš tai manau, žinai, kad kiekvienas, ką bešnekėtų, šneka tik apie save, nes apie kitus visas pasaulis atspindi tik tai mūsų vidų. Tai ką, kokie įsitikinimai pa žmogų yra, tai jis ir sako. O aš manau, kad į sceną galima lipti, kol gali koją pakelti. Aišku, mano klausimas nėra sąžingas, nes rock'n'rollas ir vaidyba yra skirtingi dalykai. Tai prasme, jeigu tu turi vaidinti senuką, tai tu turi būti senas tam, ne? Na, tai Miku Džiagerui, vat, pasakyk tai. Davidas Bowie mirė 69 metų. Jo. Tu turi David Bowie nosį. Čia komplimentas. Ačiū tau, Algi. Kuris tavo vaidmo buvo brangiausias per visą tavo karjerą? Tikrai kiekvienas tas, kuris ateina naujas, jis tą akimirką yra brangiausias. Ir aš manau, kad dar brangesni yra ateityje. Mhm. O, tai labai geras atsakymas. Ateities planai, ne, nu jo. O ateities planai kokie? Būti vis geresnė aktorė su kiekvienu vaidmeniu, kiekvienu spektakliu, kiekvienu filmu, kiekvienu dubliu, būti vis geresnė aktorė. Gerai, pakalbėkime apie Bohemą teatrą ir kine. Mes visi puikiai žinom, kad tu labiausiai esi garsėjusi dūzgėmis ir tada ištemdavo tik tai antrą sekančią dieną statydavo lašelinės tau, raminančių leisdavo, tai niekaip negalėdavo užbaigti premjeros. Tai ką tu dabar nori, kad aš tau papasakočiau? Ar tu jau pasitaisėjai? Na, jeigu jūs, mėly klausytojai, tikėsit viskuo, ką čia Algis šneka, tai aišku, jūsų pasirinkimo reikalas. Bet aš iš tiesų, kuo toliau, tuo labiau tikrai mėgstu sėdėti namie, man ten labai patinka. Tu taip ruošiesi mirčiai? Na, kažkuria prasme, visi mes į link juos einam. Kaip krikštatėvis paskutiniai serijoje, kai jis labai gražiai numirė, nuo kėdutės nukrito pas savo sodę. Labai gražiai mirtis. Norėtum šitaip? Ramiai, be abejo, kad norėčiau. Kodėl mes tiek daug šnekam apie mirtį? Dėl to, kad mes seni žmonės, Gabija, mums laikas ruoštis. Aik, tu Algi, nu ką čia ruoštis? Nu, gerai, tai žiūrint į tave ir tave stebint, matosi, kad tavo fizinis susidėjimas yra kaip kokius 22 metų piemenėjas. Bet psichiškai tu vis tiek sena jau esi. Dėkui. Tai
ar ne? Nu, žinai, kas yra senas, kas yra jaunas, tada reikia pakalbėti. Ar tau yra nutikę me too? Čia rimtas klausimas, klausimas, vėlgi, ką laikyti tą me too? Bet, aišku, yra situacijų, kai vyrai peržengia savo, nu, ne tai, kad savo padaraus, nežinau, elgesio ribas, tarkim, apsikabina kaip nors, žinai, kai man visai tai nepatinka ir aš visai nenoriu jo būti apsikabinta, priglausta tenais ir, žinai, o jie tai galvoja, kad jiems, nu, yra tokių, kad viso moterim labai faina. Tai, nu, bet nekalbėkim tą temą, žinai, čia kiekvienos žmogaus pasirinkimas, kiek leidžiu peržengti savo ribas. Kaip tu įveikiai kameros baimą? Kaip, tai užtruko, be abejo, kad užtruko ir per praktiką. Tiesiog. Paprastuoju tuo bulgaris būdu, per ilgalaikę praktiką. Kaip tu lietuviškos televizijos? Aš turiu menys realai. Šiandieniniai. Žinai, aš nelabai jų žiūriu, tiesą pasakius. Nežiūriu televizijos, bet aš turiu įtarimą, kad jie vis gerėja su kiekvienais metais, ne? Prašau. Jie gerėja? Prašau pakartuoti dar kartą tą. Jie blogėja? Aš bet kuriu atveju galvoju, kad tegu tik jų būna kuo daugiau, nes yra žiūrovas. Manau, kad... Yra žiūrovas? Tai kam jie gaminami? Maržai. Nu, žiūrovui? Ne, gaminami maržai. Vienos serijos atsipirkimas. O tu žiūri lietuviškus serialus? Jo, nes aš turiu mazochizmo. Tikrai? Aš kartais atsidarau ir žiūriu. Ir ypač aš mėgaujusi tą muzikėlę, kurią ten pribarškina ant pieninėlio, koks nors vienas iš tų dviejų amžinų lietuviškų soundtrackų gamintojų. Aš žinau jo pavardę, bet nesakysiu techno. Ir tos muzikėlės būna ten daug specialiai, kad per latgą jam prikapsėtų kapeikytės. Ir tas yra taip siaubinga. Na, argi tau gaila? Tegu kapsi. Man negaila, aš žaviuosi tuo, aš laikau, taip. Aš giliai įsitikinęs, kad UNESCO turėtų priimti tai kaip kultūrinį paveldą, lietuviškus serialus, kaip kryždirbystė, kaip Vilniaus senamistis. Kaip tavo šipsena ir tavo nosis. Kada parašysi knygą, Gabija? Apie ką? Apie ką, apie senatvę. Ne, apie savo gyvenimą, apie ką tik nori. O kaip ir reikėtų kiekvienam žmogui, ne? Čia toks kaip by default. Kažkaip šiais laikais knygą parašyti taip atrodo nesudėtinga. Bet ne? Iš tiesų taip ir yra. Tai jo. Aišku, daug kas rašo knygas ir apie viską. Bet, žinai, aš galiu pasakyti, kad jeigu aš tikrai turėsiu apie ką, tai nebūtinai apie save, apie gamtą. Parašyk apie mus. Kurią aš myliu labai. Apie tave ir mane parašyk knygą. Taip, jeigu bus ką, kas aš galvosiu, kad reikia papasakoti ir aš noriu tuo pasidalinti, tai kodėlgi ne, aišku. Sakyk man, Gabyla. Ar tu turi mokinių? Ne. But why? But because, no reason. Tiesiog dar kol kas neužsiemu pedagoginių darbų, bet gal ir užsimsiu. Nu, taip faina yra, kai tu turi gabų vaiką ir tu lipdai ir tu atiduodi savęs dalį. Taip, tikriausiai taip. Ir... Čia, žinok, tema susimąstymui ir kurią aš pradėjau mąstyti pastaruoju metu, kad galima savo žiniamą pasidalinti. Įkurk savo kokią nors UAB ir pavadyk Gabijos studijos. Gerai? Taip, gerai. Kaip tai skambėtų? Taip ir skambėtų Gabijos studijos. Kaip tau skamba? Labai gerai. Labai gerai. Tai gerai. Gerai, mes turim tau klausimų ir iš Facebook'o brolijos. Artūras tas klausė, Gabija, kuris jūsų vaidmuo lietuviškose filmuose, ne serialuose, jums labiausiai asmeniškai patiko? Mes tarsi palietėm tą klausimą, bet vis dėlto. Taip, mes palietėm tą klausimą ir aš atsakysiu, kad man jie visi yra tikrai labai brangus. Ir aš juos ir kolekcionierė, ir amžinai kartu filmas, ir Valentinas vienas, ir jau puiku tik dar šiek tiek, ir visą tai, ką aš dabar esu, į kiekvieną vaidmenį aš tiek, kiek galiu, tiek įdedu savęs, tiek, kiek galiu tą akimirką. Gerbiamas klausytojų, šito vietoj mes padarysime reklaminę pauzę. Greiti pietūs.
laidoje turime Gabiją Jaraminaitę. Toliau Artūras klausia, ne, tiksliau neklausia, jis nori pasakyti, aš tuo pačiu norėčiau pasakyti, kad man labai patinka jūsų Gailis vaidmuo filme Kolekcionierė ir dar labiau patiko jūsų vaidmuo Lina Luzytė filme Amžinai kartu. Apskritai norėčiau tikėtis, kad dar turėsite bendrų projektų su Lina. Labai jums ačiū, Artūrai. Man tie vaidmenys irgi yra labai, labai brangus. Labai brangus, tikrai. Ir aš irgi labai, aš su Lina, jau mes padarėme bendrą filmą, jis vadinasi Pilis, lietuvių airių gamybos, ir laukiame premjeros. Kada? Nežinau, čia jau prodiuserių sprendimas. Gerai. Alius klausė, kokį automobilį vairuojate ir kokį taršos mokestį mokėsite? Į antrą dalį gali neatsakyti, bet nes nežinot, o pirmą dalį... Opel Astra. Opel Astra. Rudos spalvos, bronzinį. Ne, būna blogiau. Gerai, Arūnas Kutkevičius klausė, kuriuose lietuviškose serialuose labiausia patiko vaidinti? Kokio vietinės gamybos serialo labiausia trūksta Lietuvoje? Man tikrai vienareikšmiškai galiu pasakyti, labiausiai patiko vaidinti seriale Neskubė gyventi, mhm. apie paauglius ir iš tų paauglių, aš buvau auklėtoje klasės, tikrai buvo toks labai prasmingas serialas ir jis buvo sumanytas kaip socialinis projektas ir ten buvo daug tokių puikių idėjų, kurių mes dar ten neįgyvendinom, bet jis buvo labai labai šviesus ir iš tų paauglių, tai vat paauglių klasė, kurios aš auklėtoje buvau ir su kuriais vyko labai daug istorijų, išaugo nuostabių žmonių, tarp jų Martynas Kavaliauskas, žinomas dainininkas. Ir nuostabių daug pasiekusių šaunių žmonių. Tai aš labai didžiuojuosi tą savo klasę. Aš irgi esu jūsų auklėtinis. Nu, kažkuria prasme. Gerai, Emilijus Kanapienis, teko jūs matyti keliuose filmuose, skirtingai negu kiti lietuvių aktoriai, juose atrodote labiau įsijautus į savo vaidmenis. Kaip jūs sugebate taip gerai įtikinamai vaidinti? Ir po skriptum, jūs esat viena gražiausia Lietuvos moterų aktorių Eva, ir čia aš su juo pasirašau visiškai. Oi, ačiū labai, Emilijus. Taip, ačiū, Emilijus, labai dėkinga jums tikrai esu. Kanapienis, jeigu ką. Emilijus Kanapienis, labai jums dėkinga esu. Pamiršau klausimą, nes komplimentas mane pakino. Kaip sugebate taip gerai įtikinamai vaidinti? Labai esate įsijautus į savo vaidmenis. Dėkoju jums labai, kad jūs taip įvertinate mano darbą. Ai, nežinau. Taip, mano tikslas yra būti kuo tikresniai ir kuo būti. Ne vaidinti, o būti. Stengiuosi visada, nestengiuosi, o darau taip, kaip galiu ir ačiū labai, kad pastebite tai. Kiek galiu pasakyti? Tai buvo malonus klausimas, ne? Labai malonus, labai ačiū. Šią naktį, kai sudėsi bluostą, galvosiu apie šitą klausimą. Taip, aš jį prisiminsiu ir jis... Ir Beksailė ant pagalės, tai pasiekiš laikraštį, kaip Harmsas rašė. Gabija, didelis tau dėkui, kad apsilankėjai mūsų radijos stotyje. Kad tau ši diena, o ir sekančios visos ateityje, kurias tave pasieks, tau būtų laimingos. Uždirb daug pinigų, būk mylima, turėk gerą mašiną turi, bet turėk dar geresnę. Būk šviesk, kaip saulė danguje, kas tu ir esi. Niekada nepamiršk, kad mes už tave. Čia buvo Marijos radijas, čia buvo žinių radijas. Ir mano viešinė Gabija Jaraminaitė viena geriausia, o gal net ir geriausia lietuviška aktorė. Ačiū tau labai ilgi, kad tu mane pasikvietei. Buvo labai labai smagu su tavim ir ačiū tau labai už gražius žodžius ir visiems linkiu labai gražios dienos. Ir dabar mes varom gert mojoto su Rafaela. O. Greiti pietus.